Labas visiems. Oi, šiek keistas apšvietimas. Nerandu geros vietos, bet ką norėjau pasakyti, kad labai buvau apleidusi savo YouTube'o kanalą ir jį užvaldė vien tik tai statybų video, tai šį kartą bus video apie interjerą, o tiksliau apie vieno buto, kurį išsinuomavau per Airbnb. Man labai patiko jo interjeras, tai tiesiog norėjau pakeisti aplinką, norėjau nebebūti namuose, nes viskas buvo tik namai statybos. Tai va, parodysiu jums šito būtent interjerą, papasakosiu kažkokius tai matomus, įdomius sprendimus. Kiek žinau, šitą interjerą renginėjo interjero dizainerė. Ir kaip tik prieš porą dienų netyčia pamačiau per interjeras LT šitą įkeltą interjerą, tik dabar neatsimenu jos vardo pavardės, bet tikrai pasižiūrėsiu ir įkelsiu į video prašymą. Tai man atrodo, šitas video bus tikrai įdomus, nes tikrai yra į ką pasižiūrėti šitame bute. Ir jisai skirtas yra trumpalaikiai nuomai, tai tiesiog kitokie šiek tiek kriterijai taikomi. Žiūrim, nuo pradžių. Tai didžiausias šio buto privalumas yra pats interjeras. Jis tikrai yra įdomus, traukiantis akį, trumpalaikiai nuomai yra pats tas, nes visą laiką norisi kažkaip pakeisti aplinką, pagyventi kitaip negu šiaip gyveni. Ir labai gera vieta, aišku, aš dabar nesakysiu, bet kas norėsit, galėsiu atsiųsti šitą, nu, kaip skelbimą ir galėsit patys pasižiūrėti ir įvertinti. Tai iš karto labai toks matomas vat pliusas ir mano prisistatyme matėte, kad yra ganėtinai prastas apšvietimas. Jisai tikrai silpnokas, labai trūksta tokios ryškesnės šviesos. Čia yra tie pakabinami šviestuvai, bet jie be lempučių. Tai nežinau, ar čia kažkas atsitiko, ar čia toks ir buvo užmanimas. Čia gal tik tais kaip dekoro elementas tie šviestuvai, bet faktas, kad šviesos tikrai trūksta. Šiaip pats šviesiausias kambarys yra vonios kambarys. Čia kaip ir miegamajam gal ir nereiktų tokios geros šviesos. Labai toksai intimus, jaukus interjeras, tikrai pats tas miegamajam. Bet pats šviesiausias kambarys, lyg tai minėjau, yra vonios kambarys. Kadangi jau čia yra toks šiuolaikiškas apšvietimas, integruoti ledai lubose, tai tikrai tos šviesos pakankamai, bet kaip trumpalaikiai nuomai, nesifilmuojant, nesifotografuojant, nereikalaujant kažkokių tokių vat dalykų, pati atmosfera yra tikrai jauki ir va, tai toks tiesiog pastebėjimas. Šiaip vat, man dar labai patiko, kad yra autentiškas plytų mūras, kur nekur, šiaip didžiojoje buto dalyje. Labai labai duoda šarmo, duoda jaukumo ir tos medinės duris. Ir dar čia buvo toksai įėjimas, nu prieškambaris su veidrodinė drabužių spinta. Tai čia vat net irgi yra akmenys jau tokie išvirtę tarsi, bet labai labai faina man vat, nu, labai daug ką duoda iš tikrųjų tokie elementai. Labai džiaugiuosi, kad jų nepaslėpė po kokiu gipso kartonu, tai čia didžiulis pliusas. Pati kompozicija, pats išdėstymas irgi tikrai labai geras, smagus. Virtuvėlė tikrai nedidelė, didelės realiai trumpalaikiai nuomai ir nereikia. Išbandysiu ir pusbarę kelias, pasižiūrėsime, ar jos yra patogios, nes užsisakysiu kažką pavalgyti. Na, o šitas veidrodis tai jau tikrai akcentas yra, toks sakyčiau nebrangus dalykas, bet tikrai efektingas. Aišku, šitas skydelis nepošia, bet nieko tokio, nieko nepadarys. Tai vat, virtuvė yra įmontuota tokioje nišoje. Gal man nelabai patinka, kad čia ganėtinai daug palikta mėsos ir nu čia toks jau kaip sprendimas yra, aišku. Galbūt buvo galima, o gal ir negalima buvo taip išspręsti, nežinau. Nu, bet čia tokia smulkmena, atrodo buvo galima turėti didesnę spintelę. Čia
toje spintelėje vat, yra šiek tiek indų. Pakabinama spintelė, ganėtinai sunkiai atsidaro. Joje yra slepiami irgi dar šiek tiek indų, kava arba ta prieskoniai. Dviejų vietų kaitlentė, kelios rozetės, orkaitė, mini šaldytuvas, didelio čia tikrai niekam nereikia. Stalviršis yra Compact HPL, toksai grublėtas ganėtinai. Tai šiaip, aš manau, jau juo naudojas tikrai nemažai žmonių ir sakyčiau, dar gerai išsilaikęs, tu čia vat kai kur va matos tokie jau tokios dėmelės, bet nežinau iš tikrųjų, kiek čia juo buvo naudotas ir kiek saugota. Nu, matos kai kur va tokie plėmai ir gal nelabai faina, taip kad plautuvė tokia nelabai švari. Nu, čia tiesiog jau yra švaros reikalas, čia priekaištų dėl pačio interjero neturiu. Labai faina apdaila salos, toks tarsi žalvaris ar varis, ne, gal varis labiau, vario apdaila. Aš ir pati iš tikrųjų savo namuose norėčiau pakabinamų spintelių ne vario, bet galbūt plieno imitacijos durelių. Tai man labai labai gražu, toks industrinis vaibas daplavė siaurutė. Čia dar viena spintelė, tai čia vat, jeigu gyvenčiau, tai tikrai tokio sprendimo nedaryčiau ir nepateisinčiau, nes nėra stalčiaus ir reikia prie indų eiti vat štai taip va. Viskas tiesiog sukrauta, atrodo buvo galima ir protingiau išnaudoti, šiaip, nu, neužpildyta yra, bet kaip trumpalaikai nuomai tikriausiai užtenka, bet buvo galima, tarkim, atsidarai vat durelis ir čia yra stalčius ir atsitrauk ir ten yra įrankiai. Tai va, miegamasis tikrai labai jaukus. Čia toks įdomesnis sprendimas, nežinau, čia taip specialiai ar dėl ko, bet lova neturi kojų. Tai atrodo neįprastai ir toks tai nepatogumas lipant iš tokios žemos lovos, nes tarsi miegiant čiužinio reikia tiesiog didesnės jėgos atsistojant. Tai tarkim, kas ar senesni žmonės, bet aš nemanau, kad jie čia apsistotų ilgam. Ar kažkas, kas su keliais turi problemų, tai gali būti nelabai patogu. Man patiko, kad čia yra skirtingi naktiniai staliukai, tai vat toksai ir sienos primontuotas akmeninis. Nes čia tikrai nereikia kažkokių labai talpių su lentynom, su spintelėm ir panašiai. Gražus šviestuvai, vėlgi labai daug plytų mūro, man labai patinka, jau nežinau, kiek kartų aš kartosiu šitą dalyką. Durelės, vat, spintos ir į vonios kambarį durų yra perforuoto metalo, irgi atrodo labai šiuolaikiškai, yra tarpeliai, jeigu pasidaro tokios duris pas save, tai ten niekas nekirmyja, nepelyja, kvepuoja. Tai, pavyzdžiui, skalbimo mašinom paslėpti su džiavyklė labai labai gerai yra tokie dalykai, nu, tokios duris, labai patogu. Tai čia tokia ganėtinai talpi šita spinta. Čia yra drabužių kabikla ir čia toks vienas nelabai patogus galbūt dalykas. Tai yra, kad atidarant duris, jos remiasi į staliuką, bet čia yra užklijuotas paminkštinimas, kad jo nenudaužyti. Tai kaip ir pristabdo ir šviestuvas, vat, vos. Na, nenukenčia šviestuvas, tai nors tiek gerai. Tai va, toliau atsidarom durelės. Įsijungiam šviesą. Ir štai tas šviesusis vonios kambarys. Priešais ganėtinė ir dvi dušų kabina. Aišku, gražiau, kaip būna ant grindų, grindis vienodame lygyje, bet čia, kadangi yra sena statyba, tai tikriausiai nepavyko jų įleisti grindis, tai kaip ir nieko čia tokio baisaus. Aišku, dabar šio laikiškiau yra ne trapas, o latakas, bet čia irgi nu, nėra kažkokia tragedija.
Man patinka šita lentyna, pakava, gal taip galim sakyti, rankšluščiams, vietoje gyvatuko. Tai vat, jeigu pas jūs nereikalingas gyvatukas arba tarkim pas jūs yra šildoma siena, tai galite va tokį dalyką irgi drąsiai naudoti kaip dizaino elementas. Dar man labai patinka veidrodis. Buvo galima tiesiog paprastą stačiakampį primontuoti, o čia jis toksai suskaidytas, labai šiuolaikiškai, duoda šarmo, atrodo žymiai įdomiau. Tai tikrai sveikinu už tokį sprendimą. Čia va toksai akmuo į nuomotojo daržą, kad klibo maišytuvas jau reikėtų arba sutvarkyti, arba pakeisti, tai čia nelabai tiesiog malonu naudotis. Tiesiog pradedi galvoti, o kiek žmonių čia dar iki tavęs buvo, kad taip sugebėjo išklibinti. Arba kaip naudojasi. Tai čia yra stalčiai vat iš kraštų. O čia yra spintelė. Išoriškai atrodo tarsi būtų visos spintelės, bet čia, vat kaip ir rodžiau, yra iš kraštų stalčiai, o čia yra atidaromos durelės. Na, plytelės yra modernios. Tarsi betono imitacija, akmens imitacija, o čia yra tokios kaip kvadratinės, su faktūra smagia. Ir klijuota yra ne iki lubų, šita siena yra dažyta, šita siena irgi yra dažyta ir nieko jai nenutinka. Tai va, reikia nebijoti ir paleisti tą įsitikinimą, kad visas vonios kambarys turi būti išklijuotas tik tais plytelėmis. Taip neturi būti. Plytelės turi būti, arba net nebūtinai plytelės, tik ten, kur daugiausiai vanduo taškas. Šiaip apskritai šitas va sprendimas sienos yra labai labai geras, kai norisi paslėpti vonios kambario duris, pavyzdžiui, tėvų miegamajam, kai būna privatus gyvenamasis namas, tarsi susilieja su visa aplinka. Tai čia vat yra trys dalis spintos duris, o šios yra į vonios kambarį. Tai tiesiog man tai yra labai labai geras sprendimas. Dar būtų tobula, jeigu nebūtų vat šito tarpelio sienos, tada iš viso būtų labai labai gerai. Dar toks pastebėjimas dėl lempučių temperatūros. Tikriausiai matote ir jūs, gal nelabai čia per kamerą matos, bet šita yra šaltesnė. Oi, o šita yra šiltesnė. Tai šiaip pageidautina, kad visos lemputės, bent jau toje pačioje patalpoje, būtų vienodas temperatūros. Tenais irgi šita šaltesnė, šita šiltesnė. Ir net ant stalviršio, kai šviečia, vat. Tikriausiai nelabai matos, bet žodžiu, čia yra šilčiau, gal ir matos, čia yra šilčiau. Taip šiaip neturėtų būti. Tai šiaip bendrai šio buto privalumai, sakyčiau, yra tiesiog pats interjeras, jisai tikrai įdomus, nestandartinis, autentiškas, taip pat labai gera vieta miesto senamestyje. Iš minusų sakyčiau, kad trūksta šiek tiek apšvietimo, tam tikri dalykai matosi yra nusidėvėję, ten tarkim vonios maišytuvas yra klibantis, taip pat ne viskas visai švaru ir nauja, kaip norėtųsi. Tai čia tiesiog šeimininkų atnaujinimo klausimas yra, bet šiaip tikrai labai faina vieta laikinam apsistojimui. Tai kaip megojau naujo vietoj, aišku, kaip visada blogai, atsibudinėjau tikriausiai kas valandą, kažkaip baisu buvo, kas įeiti gali, nes toks, taip ant akių toks prieškambaris taip labai matosi. Tai žodžiu atsibudinėjau ir visą naktį sapnavau vorus. Ta prasme, tiek vorų sapnavau, kad ant manęs vis
užkrenta, iš kažkur atsiranda. Ar čia dėl to, kad vakar čia vorą mačiau kampe ir daug varatinklių, ar nežinau, žodžiu, čia nakt buvo vorų naktis. Čia užė, nes buvau užkaitus ir batinuką, bet ką norėjau pastebėti, kad šiaip nelabai patogu, kad ta kaitlentė yra ne va taip va, o va taip išilgai sumontuota, nes visas valdymas vyksta atvirkščiai nuo šonų. Tai va, kažkaip nėra labai patogu. Netgi ir šiaip vietos čia va būtų daugiau, jeigu tai būtų kaitlentė išdėstyta, bet už tai dabar čia yra daugiau vietos. Nu, aš vis tik būčiau labiau už tokį išdėliojimą. Tai tikiuosi, jums buvo įdomus šitas video. Parašykit, ką manot, pakomentuokit, ką patys manot apie šitą būtą ir tikriausiai sekantis video bus vėl statybų. Labai atsilieku iš tikrųjų nuo realybės, bet labai labai trūksta laiko. Tikiuosi supratimo. Tai iki!